Hi guys, looks like I'm on time. Yeah, it's good wave right now. Yeah, it's good. All right. Ką, viskas, apsirengiau, reikia būtinai, kai surfinį turėti ant viršaus kažkokią maikutę, nes sudegsi, tiesiog paskui labai gailėsies, būsi raudonas kaip vėžys, ant vandens taipima, viskas. Va, hebrytė, gaudo bangas, nice. Aš paprašiau didesnės lentos, kad jaučiausi stabiliau, nes kuo didesnė lenta, tuo esi stabilesnis ant jos. Faktas, kuo turi mažesnę, tuo esi manevringesnis, bet kad iki manevringumo man dar toli, smagu jau išstovėti ant lentos pasigavus bangą, tai tą ir darysiu. O gal kažkada ateityje jau galėsiu rimti kažką šustriau ir mokytis triukų. Nes surfinimas žiauri fan, bet ir, ta prasme, varginantis sporto šaka iš tiesų, nes pavargsti pastoviai su rankom irkluot. Na žodžiu, na viską patys pamatysit. Eik sustau, tik sulūžo. Pirmose sekundės iššokiu į vandenį. What the fuck? And then you can go out. But if you look like this, holy shit, like, look like a player. Holy shit, how much I own you. Man, actually, it's broke. Yeah. Fuck. You can take off. Yeah, I will take off. Lemas kilsus praradau. Lentą sulaužiau. Liūdna. Tik žiūriu, kaip kiti gaudo bangas. Blevo, man su koordinacija reikėtų padirbėti. Neatsistoja normaliai ant lentos jau. Vieną kartą tik tais pavyko normaliai pagaut bangą, tai išlaikiau likslą ar viską. Saugu buvo. Bet reikia čia daug praktikuotis, kad, ta prasme, normaliai lakstytum bangom. Need more practice. More practice. I think you have to go out with the coach. Nu va, užbaigiau savo surfinimo sesiją. Būna ir taip. Nesitikėjau. Pirma banga, bam. Nu, reikia praktikuotis. Hebrytė va dar surfina, bet jau ką, po 4. Jau man reikia judėti. Dar bandysiu. Nežinau dabar su laiku iš tiesų. Nes dar turiu šiaip nemažai video sumontuoti kitiems ten reikalams. Europos komisijai gavau tokį užsakymą projektą. Tai biškiai deadline artėja. Negaliu vien surfint, valgyti ledus ir
ir čilim. Yra reikaliukų. Kadangi diena trumpa, noris išnaudoti šviesą, tai manau surfinimui šiandien užtenka. Jo, biškai tai pabino. Tai susimokėjau 1 300 000, kas čia gaunas šiam apie 80 eurų. Tai kažkaip ir man abidna, ir abidna, kad savininkui čia sugadinau banglentę, tai, nu, ką darysi. Kaip jisai sako, gal tiesiog ne tavo diena. Jo, sakau, gal ir ne mano. Tai dabar persirengiu ir šaunam motoroleriu. Lengvas žygelis po, kaip jis šitas vadinasi takas, jau net pamiršau, jo, Bukit Kampuhan, šita tokia visa pasivaikščiojimo alėja ant tokio kalvelės, tokio, nežinau, jeigu taip žiūrint iš drono, matėsi, kad čianais viršūnė eina tas vienintelis toksai takas iš plytelių, aš basas, kaip koks bomžiakas, kojas nubalnotos, biškį kraujo ir čia, ir čia nusibalnojau, žodžiu, dar plius mėlėtos, tai nieko nesivaliau, ai galvoju, einu basas. Biškį pasidairyti į džiunglės, paliudėti dėl banglentės, praradau tos visus įgūdžius, kai 18 metais surfinau, kažkaip geriau sekėsi, nu gal kad su gidu variau. Tai tada jau ten instruktorius biškį mane pamokino. Dabar biškį primiršau ir šnipštas. Tik vieną bangą pagavau per 2 valandas. Ne kažką. Ir taip va važiuodamas skuteriu, tokia mintis gimė, kas būtų fainai man padaryti, kadangi aš noriu išmokti ispanų kalbą ir prancūzų kažkada ateityje. Tai būtų bairis pasimt kokį Airbnb, kokiem 3, 5, gal 6 mėnesiam Ispanijoje prie kranto ir sau skirti 3 užduotis per tą pusmetį. Išmokti ispanų kalbą, išmokti gerai surfinti, dėl ko sakau, kad prie vandens Airbnb, kad būtų ta vieta, kur būtų galima gerai surfinti, kad bangos geros būtų. Išmokti ispanų, išmokti surfinti ir išmokti daugiau groti dainų gitarą. Aš ir taip moku groti gitarą. Bet norėtųsi palavinti įgūdžius. Tai būtų faini tokie va, keli mėnesiai kitoje valstybėje, skiriant grinai savo tokiam ūkdymui, lavinimui. Aišku, iš kitos pusės, kadangi aš gyvenu iš YouTube'o, tai reikėtų ir kurti kontento. Tai gyvenant vienoje vietoje būtų jau sunkoka. Tai reikėtų kažkokius irgi turbūt nedidelius tripus daryti po Ispaniją, kad ir man pačiam pasikultūrinti ir tuo pačiu jums sukurti kontentą. Ta pati galima ir paskui ateitie daryti ir Prancūzijoje, nes aš noriu ir prancūzų išmokti. Išmokti prancūzų, tada gali toliau tobulinti surfinimą ir groti gitarą. 3 įgūdžiai, kuriuos turi išlavinti per pusmetį. Tai va tokie būtų fun metai 2 kalbom skirti. Bet aš dabar, kai žiūriu į priekį, ką esu susiplanavęs, kažkaip nerandu tiek laiko, kad tik skirti šitiems 3 dalykams. Nes dar daug kelionių laukia.
o man jos yra pirminis prioritetas. Paskui tik tai su tokie įdomesni projektai, kitokie projektai. Tai va, gal someday, nes nu, ispanų, prancūzų kalbos, tai tikrai man praverstų. Prancūzų gal aš šiaip labiau toksai man patinka jinai. Tai, bet ant pravertimo turbūt mažiau jinai būtų aktuali. Bet ispanų, visa pietų Amerika, tu prasme, labai daug kur galima ispaniškai susikalbėti. Nu, prancūziškai galima Prancūzijoje, Kanadoje, dar kažkur, bet jo, mokėt kalbas, blembački, pravartu būtų. Tik vis aš nesu gabus ant jų. Vien anglų kalbą, nu, ta prasme, man nebuvo lengva ją pralaužti. Mat dabar dar nėra pralaužta. Tai turėčiau grinai sėst, mokytis, imt knygas, pas mane toksai mokymasis turėtų būti. Bet gyvenant toje pačioje ir valstybėje, kur visi ispaniškai kalba, tai jau būtų žymiai lengviau, žymiai. Tai va, čia tokias mano mintys apie ateitį. Lengvas užkandėlis. Vakarinis baseinas įvykdytas, biški pūkštelėjau. Reik pasimėgauti, nes paskui dabar ateinančias 2 savaitės, tai vėl prakaituosiu. Jo, javai bus tikrai ne šalta, ypatingai turint omeny, kad jau lietingasis sezonas principe kaip ir baigėsi. Prasideda vasara, tai bus dar vis karščiau ir karščiau ir karščiau. Aišku, man čia dar 2 savaitės tik tais beliko, tai nepasieksiu aš to piko karštumo, bet prakaituosim palapiniai. Tai dar rytoj iššoksiu. Dviratukas kaip ir okei, sutvarkytas, padanga dar, šį padangas laikau kietas, apie 8 barai, tai tokios tough, nu bet turi laikyti kietas, kai daug pridedi daiktų. Jo, viskas eina kaip ir į pabaigą monopolisis, tik tais ne šį vakarą, nes dar turiu nemažai montavimo. Tai iki 12 tikrai montuosiu, paskui jau miegot. Turbūt rytoj nepavyks anksti išjudėti dviratuko, kaip aš visą laiką pratęs. Reikės viską susitvarkyti. Viskas šiaip jau pasikroviau. Powerbankai pakrauti. Viskas pakrauta, viskas paruošta. Kūną biškį aplyginau įdėgį. Nors dilbis tai visą laiką rudesnis būna. Žodžiu, kimbam į darbelius. Viskas, kebra. Baigti darbai. Kiek čia valandėlių? Bet 10:03. Būna tokių dienų. O ką daryti? Galėjau dieną montuoti, bet tada būčiau nieko nenuveikęs. O dienos trumpos, tai gaila laiko. Tai geriau vakare pradėti montuoti. Jo, rytoj tikrai negreitai išjudėsiu, kaip ir sakiau. Rytoj kilsim į kalną iš tiesų. Judėsiu į Balio šiaurę. Tai šiauriau yra kalnai, Daugnikalniai, Agungas ir Baturas. Nu, šiaip kalvota teritorija, tai principe pusė dienos tai tikrai vien kilsiu. Bus kokie 4, 5, 6, 7% standartas. Tai neturėtų būti labai jau batai man. Ir temperatūra vės, nes ten kai aukštai pakankamai, tai nėra taip karšta. Tai labai gerai iš tiesų. Pradžiai bus karšta, bet paskui bus visai nieko. Teoriškai. Tai viskas, eitų įsėtis, gerai jums dienos, vakaro. Nežinau, kada žiūrite, bet žodžiu, sutiksime rytoj kelyje ant dviračio. Čiau.